Treneri, šiandien pralaimėjimas, bet turbūt vienas iš tų pralaimėjimų, kur netgi galima kažkiek pasidžiaugti, galbūt ne rezultatų galutiniu, bet pačiu žaidimu ir turbūt iš tų nesėkmių šį sezoną šiandien buvo ta pozityviausia nesėkmė. Pralaimėjimas yra pralaimėjimas, yra 0 taškų. Vis tiek noris laimėti, net prie pergalių yra dalykas, kur galima pakeisti ir pakoreguoti ir patobulėti. Ir aišku, yra pozityvų dalykų. Šiandien irgi buvo ir pozityvų dalykų, ir buvo negatyvų dalykų. Manau, kad buvo Marti to išlyginimo įvartį, bet šiandien gal ar vartį didesnį reikėjo, ar dar žais pusę valandos. Pirmasis kelinis toks buvo gana apylygis, bet kelinio pabaigoje tą įvartį tokį prasileidot, kur atrodo virtinė įvykių, taip susidėliojo jums nesėkmingai, kas ten nutiko, ar koncentracija, ar sėkmė? Taip, turėjom apie lygius rungtynius ir turėjom progas pirmą kelinio geras, kur galėjom įmušti įvartį ir po to šalai turėjo to įvartį, kur galėjom išvengti jo. Taip, aišku, susikopimai yra irgi dalys to, to situacija, patirtys. Ten, kai pralaimėjom kamulį, galėjom paprašiau žaisti ir nebūtų tiek rizikingi mūsų vartus. Bet yra situacijos, kur auga to žaidėjas, kur mes duodam šansą ir norim, kad augtų. Ir iš tikrųjų nesinori kalbėti apie Ignas, tik apie to klaidų, jis labai gerą rungtynių turėjo. Ir verta dėmas to tobulėjimo, kurį zaina. Ir mes labai džiaugiamės, labai džiaugiu su komanda už charakterį, už norų, už atsidavimą ir aišku, už gerų žaidimų. Todėl mes gerai žaidom, mes sukūrom progus ir kad sukur progus neužtenka, tik muškam kažkur reikia jo sukurti, tai komanda nemažai progų sukūrė prieš vieną geriausių gynybą šitą čempionatų ir dar neaišku, kaip kam nakrito į tos vartus. Šiauliai ta komanda, kur kai jau jie vieną įvartį suranda, tai dažnai būna, kad nebūtinai, kad gynyba vien sulenda, bet kantriai sugeba gintis. Nujautėt, kad antrajame kilinėje vis tiek turėsit galimybių ir kad Šiauliai daugiau jau žais gynyboje? Na, iš tikrųjų laukiu, kad Šiauliai su antra kelnė turėtų daugiau kamuolį, bet mes, aš manau, kad čia buvo mūsų plusas. Mes parodom kokybę spaudimo momentų ir pradvykovas. Ir aišku, pirmas, antras kamuolis dažnai buvo mūsų. Tai aš manau, kad to pridėjo, kad mes turėtum ir kamuolį, ir tos atakus daugiau. Tikrai nesitikėjau ir turėti tiek daug progų prieš Šiaulius. Jos, kadangi yra viena geriausia gynyba ir nesvarbu, kad ir laim 1-0, normaliai jos neleidė sukurti tiek momentų. Bet čia yra jos reikalas, ne mūsų. Mes džiaugiamės už tos progas, kur turėjom, bet liūdna, kad nesugebėjom įmušti šiandien, kur aš manau, sukūrom nemažai progų, kad bent išlyginimą įvartį turėtų.